Sveiki, visi, aš esu Demaris, aš dir šiandien filmuoju su... Klaidu HD. Ne, Klaidu. Ir šiandien mes filmuosim Dead Island Riptide. Tai va, gal antrą kartą iš tikrųjų filmuosim iš tikrųjų šitą žaidimą ir tegul užsičiaupia šitos babelos. Na, gerai, baigs pardėt. Jis filmavęs su Adu, aš filmavęs su Adu. Nu. Jo, ir man atrodo tai bus, kad... Ajam. Papakla, yeah. Čiagi ginklų turi būt kažkur. Tau ne. Aš noriu ginklą. Nenori. Bet čia ne ginklas, čia lagaminas. Ai, tu nieko vapščia neturi. Visiškai. Oi, tai gerai, einam. Aš noriu ginklą. Gerai paskui gausi. Dabar, ožiūrėk, pinigas. Tai man boksuotis prieš zombius, ane? Jo, boksus. Ožiūrėk, lazda yra. Lazda, kur? Pedal. Ai, tik užvošiu per galvą. Ne, vošk. Ką čia dabar pjauni? Gerai, ta. Ne. Aš turiu virvę. Eik, paskark. Einam. Kaip tik tą man virvė ir davė. Tai ką, bandysim šitą epizodą bent jau kažkiek ko daugiau pasidaryti iš tikrųjų, neįsiknesinėję. Mes išsiknesinėsim ir nedaug padarysim, bet... Tai einam prie pointo, ne? Jo. Paradise per Saints. Varm į rojų. Tai tikrai nėra trepas. marčiau šokam? Nope. Žiūrėk, ir krau baras. Numiriau. You fucking idiot. Nušokau nuo tilto. Pamiršau virvę. Are you fucking retarded? Čia ir irklas. Puh. Čia goals yra per zombie apokalipsą turėti daug dolcių. Jo, ypač dolcių. Aš noriu kažko geresnio negu paddle. Aš nenoriu irkluoti. Yra krau baras. Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Kodėl tu Harambe? Aš ne Harambe, čia kažkoks švedas. Kodėl jau vardas Harambe? What the fuck? Platas. Reikia parašyk, kad išeitų. Kodėl? What the fuck? Aš galvoju, kad čia game'o charakteris. Aš irgi. Aneina, aš kikint. Start voting for kick. Meris busy. Iš kur jis bazooka turi? Jis cheateris. Žiūrėk. Pavotinu, kad iškikinti. Jo, aš irgi. Nu... What the fuck? Riparauni. Man tave prikelt ar kaip? Taip, prikelk. Kaip? Ką aš žinau? Daug mirt. Ok. Gerai, sudegė. Gavau pleidą? Tai čia jį. Negavau pleidą. Apgavo. Tai iškai. Gerai, man atrodo. Užteks jau man valgyt. Tiksliau man. Svarbu, kad nys nepažiūrėjant, tada faina būna. Einam, žiūrėk, einam į questą. Plauk sekundę, atidarysiu tašę. Pagėsiu, kas tu? Dėjom, kaip išgazinu. Gal man ginklą parduos, palauk biškį. Žiūrėk, aš pradedu jau. Start. Nieko neduoda, kai dės. Nebent tu turi kitų skirų, bet ne. Eik, davai, greičiau. Kur manės? Padėk už tvoras uždengt. Kur jas dės? Ne, šitoje zombių prisirinksit čia. Pasitraukit. Kur man dėti kitą tvorą? Ten turi būti prie pat viskas. Nu, jau ne į tą pusę. Zaibis, nu. Atnežu tvorą. Aš
aš apėjau visą šitą areną. Ok. Dabar... Čilinam? Nelgam, bet reikia šilint. Nori Twixo? Nevalgyk dabar. Tik toj visu. Fucking freaks. Kas čia? Magnetas? Ok. Visokius itemus rink, bet ne, ne, jis to nevalgė kol kas. Ok. Snack, fruit, nope. Fruit, nope. O, pro kurį ateit nes visi? Pro visur. Hi. You could help me, you know. No. Va. Aš priekiu, biškį frontą pasimsiu. Save. Tiesiog mes kai kiaurai tvorą daužai zombių. Nope, gal savo daiktą. Paddle biški ilgesnis daiktas, aš jį pasimsiu. Bum, bum. Išlūtinam zon. Nuėmau tvorą. Kaip ją uždėt? Nežinau, taip pat kaip nuėmį. O, aš gavau ginklą. Šaunuolė. Aš negaliu uždėt tvoros, what the fuck. Neraidžia. Tai tiesiog gink. Žiūrėj, jau viskas baigiam praknysti. Na, tik, tik ką, tik šitą klaidą įsileiskį vidų. Žiūrėj, pabandyk tu uždėti tvorą. Gerai, tu gink tada. Oh, dang, nice. Plačia, weak hand bow. Gerai, nebeturiu ginklų. Aš galiu duot biškį. Ne, aš turiu, tu prasme, išmečiau. Ai. Nu, sudarotas zombis kaip vaikas. Kur čia kiti? Čia yra, ai va, minimapas. Ne, blin, aš norėjau tų ginklų. Nežinau, kas tam buvo, bet... O, galima į toliau. Ok. Pala. Mes šikernam šitus čiuolius. Waiting for other people. O. Vėl harambėte, ja. Blin, nu. Vėl kicking. I was hoping it wouldn't come to that, but they would have overrun us. Now the fences are working, but you were right. Ooh. Flare gun. Ką mes jais darom? Ai, žinau, tu pasilik, aš panaudosiu. Ne, tik nesprogdink to daikto. Ei. Pavgink biškį, seni. Koks tu degradas? Patek. Kur tu esi? Miršta. Kietai. Mane numatė. Kelkis greičiau, neturi visas dienas. U, zombis. A. Pala, kas čia buvo? Mirėj? Ne. Tai kas čia buvo? Susprogdinau tą šūdą. O. O. Gerai. Was that really necessary? Well, thank God you survived. Get up, you son of a bitch. Whoa, whoa, whoa. I owe you something too. Apparently you've all met. I know what it looks like, but I swear to God, I meant to... Gary skipping, neįdomus. Okay. Paskui pažiūrėsim, ko nematėm. Šiaip ilgai jau turėsim nebekruštio, antrą dalį reikės nes dar, žinai. O, žia, o tu užsidėjai tą amerikėjimas laikai jau futbolą? Nope. Same. Ok, ne, bet truputį galėsim pasakyti. Užsičiaupkit visą kalbą. Einam, likai, pointą. Pagaliau aš supratau, kuris tu esi, aš nekaip... O, duris. Tu pažiūrėk, kiek čia servė. Arba čia man jau lapas rodo. Jo, pasirodė. Tiesiog čia visi šitą vietą. Aš varau pro tas duris. Henry Boyle. Eik savo. Atviru. Uuuu. Žia. Aš... Kur tas ginklas? Va. Šitas, man atrodo, eina vietoj. Va. Dėkui. Čia. Bum. What the fuck? Pažiūrėk, kokį ginklą aš turiu. O, molotovas. Ei, molotovas. Fast challenge. Darvilas molotovas. Nori vieną duosiu? Aš turiu. Alkoholio biški.
Ja, reikia viskas uždyti, aš žinau. Šitą biškį apipliešiu. Ką tu čia turi? Are you fucking hearing me? Nieko gero, eik savo iš čia. Einam? Kaip žmonės gauna tos, žinai, elektrinius ginklus? Ne, nežinau. Pas daro jas čia. Ei, varom, seniai. Kolinėlyje. Ko tu lauksi? Aš tais nekenčiu. Aš irgi. What the fuck you're talking about? Ai, čia Loganas, čia ne tu. Ne, nes aš jau užbėgau. Kur tu? Ai, va, kur mum reikia eiti? Aš taip nesigaudu šitam game. Matau, tu šis kažkur gaudais? Ne. Vilniui biški. Aina. Taip, la, kur tu esi? Man nerodo tavęs mini mapą. Tu jau nubėgai to tiltus sprogdant, ar kaip? Jo, ten ne to, bet taip panašiai. Nu, okei, tada. O, matau tave. Neleidžia šitam zombiui spirt. Pažiūrė. Gerai. Na, tai gerai. What the fuck? Ai, čia zombis? Kur? Eik tu seno. Pala, ką aš turiu spūdinėt? Pirmas ir paskui antra. Bum. Gerai, greičiau lip čia. Okei, atėjom. Tau rodo, kad aš esu čia kažkur? Man rodo, kad tu mašinoje sėdi. Tai gerai. Amima mums ką? Nes toks vaizdas, kad nerodo. Amima mums ką? Tai man atrodo, pala. Man atrodo, gal pratesim kitam epizode, ne? Aha. Žiūrėkime, ką aš su tam štuku. Tai va. Palauk, dar šitą zombį prinksim. Piu, piu. Get out the car. Gerai, tai ką, ačiū visiems, kad žiūrėjote. Šnekėk su man. Gerai, duskt. Gerai, visiems ačiū, kad žiūrėjote šitą pirmą mūsų seriją. Važia. Gerai, tokį kitimį. Gerai, ačiū visiems, kad žiūrėjote mūsų pirmoje video Dead Island Riptide ir... Jo, ir aš padėkoju. Ačiū, kad žiūrėjote. Palaikinkim marčio video. Jo, nelabai. Ir pas mane galit palaikinti, bet labai dislike'o aš mėgstu. Ai, blin, čia zombis už mūsų ar logo? Gerai, aš jau nustojau. Kikitam. Ok, tada aš irgi. Davai.